Iškovojom pergalę, bet to pergalė džiaugsmo netikė. Nesinori leisti tos pačius, kad gal truko šviežumo ar panašiai. Na, blogai pradėtos rungtynės ir nepatiko tai, kad reikėjo net ir paskutinį kelinį žaisti su pagrindiniais. Kažkiek norėjusi, kad daugiau žaidėjusi jungtų žaidimą ir manau, kad prastos rungtynės iš mūsų pusės. Na, labas gas, reikia pasveikinti, jie nors ir pralaimėjo, bet jie žaidžia neblogą atkarpą ir davė šiandien mums kovą. O labiau šviežumo ar labiau nusiteikimo klausimas čia, kad toks sunkus mačas jums? Manau, kad nusiteikimo. Pradedam rungtynės su Aliupu, kuris neparuoštas, nenubraižytas, pradedam su daug klaidų. Manau, kad fokuso problema, koncentracijos. Pastaruoju metu LKL tų klaidų daug būna, daug daugiau negu vidurkį Žalgirio. Ar Isaiah Taylor'o sugrįžimas išspręs šitą? Kažkiek išspręs. Nereikia tikėtis, kad grįš kažkoks tai dievas ir pakeis kardinalį žaidimą. Na, jeigu manęs paklaustumėt apie vidinę būseną, tai nesijaučiu užtikrintai. Nesvarbu, kad laimėjom geras ir lygos rungtynės ir šitas rungtynės. Na, eina kalba apie labiausiai turbūt apie koncentraciją ir apie tokį praradimą savo to kovotojų veidų, savo tokio stiliaus praradimą. O su kuo sietumėt tą praradimą, jeigu ne tik tai su Isaiah Taylor'u? Kas dar Žalgiriui nutiko? Na, kažkokia ateina rutina, įsivažiuoja ir ilgas sezonas, bet reikia per tą perlipti, reikia eiti kiekvienas rungtynės, kiekvienas treniruotės 100%, kai mes neinam 100%, matom, kad ir labas gas gali su mumis žaisti. Kalbant apie pozityvą, kas iš tų žaidėjų, kurie mažiau gauna minučių, užsidėjo šiandien pliusiuką? Dovis Gedraitis vis geriau ir geriau įeina į ritmą ir prideda, kaip sakant, to mums gynyboj ir koncentracijos. Jam jokių priekaštų šiandien neturiu, dėl buvo keletą žaidėjų, kuriems nėra priekaštų. Na, Lukas liktai bando įsivažiuoti, o daugesnį pozityvų nelabai matau. Nu gaila, kad nepavyko iškovoti pergalės, nes tikrai visų rungtynių metų jausmas buvo, kad mes tai galim šiandien padaryti. Ir to tokia trumpa atkarpėlė ketvirtam kelinį, kurie pabėgo 10-11 taškų. Kelias situacijas buvom padarėm, kelias klaidas to pick and roll situacijoje. Porą iš klaidų įmetė, porą tritaškių ir porą tokių darbinių Tomas Dimša įmetė. Tai po to vis tiek sugrįžom ir tai dar galėjom užsikabinti. Tai aš tikrai didžiuojuosi šiandien vyrais. Manau, kad nemažai dalykų mes šiandien darėm labai neblogai ir iki pergalės nedaug truko. Jūs apie tą tikėjimą kalbėjote ir prieš rungtynes, tai tuo metu taip skambėjo, kad treneriai visada sako, jog jie tiki savo komandą. Bet buvo gal kokių objektyvių kriterijų, kad jūs taip užtikrintai sakėt, jo, šiandien žaisim dėl pergalės? Nu, visų pirma, tai aš tikrai galvoju, kad mes esam solidi komanda. Čia nėra žodžiai, nes aš žinau, kai mes komanda esam. Aš matau, kaip mes dirbam. Ir aš tik tai labai gerai suprantu, kad iki to, kad mes būtume tikrai visiems labai pavojingi, mums trūksta vieno kitokio didelio negu mūsų dabar žaidėjai. Aš nesakau, kad Bergaudas ar Robis Keliačius neduoda naudos ar yra blogi žaidėjai. Ne, mums reikia vieno kitokio didelio, kuris duotų tiesiog vyriškos fizinės jėgos po krepšiu. Ir aš tikrai tikiu, kad jeigu mes rasim tokį žaidėją ir pavyksim tokį žaidėją prisikvies, mes būsim tikrai daug kam labai pavojingi. Treneri, kalbant apie ketvirtojo kėlinio spurtą, kurį Žalgiris atliko, tai trys tritaškai buvo koncentracijos stoka, ar kaip tai paaiškinti? Gal tiesiog mental vadinamas, nemanau, kad tai koncentracijos stoka, mums šiandien nebuvo blogai su fokusu, bet tiesiog padarėm sprendimų klaidas gynyboje. Gal dvi situacijos tokios buvo. O kitus įmetė, sakau, tokius darbinius. Dimša tokius iš pagavimo situacijos per rankas, sudėtingus metimus. Tomas Šenčius labai gerai atrodė. Atrodo, kad pabaigoje jau ir tas jėgų trūkumas jautėsi. Laukiu už dviejų dienų mačą su Jonava. Kaip reikia atsigauti po tokių rungtynių? Nu, atsigavimo būdu.
Manau, kad žiūrint į minutes, mes turim du žaidėjus šiandien, kurie žaidė 30-33 kienas gal. Bet tikiu, kad mūsų stafas padarys gerą darbą ir mes būsim pasiruošę rungtynėms Jonavoje. Šakilas kitas debiutavo rungtynėse su Kėdainiais, šiandien žaidė ir su Žalgiriu 9 minutės, jau prieš kito lygio komandą pamatėt, kokį įspūdį kol kas palieka šitas naujokas? Man truputį pritrūko šiandien išpildymo, aš norėjau pažiūrėti, ar jisai, norėjau duoti situacijas jam aikštelėje, kur jisai gali parodyti savo pranašumus, bet tiesiog trūko koncentracijos, gal vat, Šako trūko to išpildymo, kad jis galėtų ten atsidurti, kur reikia, vadinkim taip. Taimingas ir spacingas buvo biškutį prasti, kad jisai galėtų save geriau parodyti. O kaip jo fizinė forma apskritai? Jisai dar turėtų numes svorio, nes taip žiūrint vizualiai atrodo sunkokas žaidėjas. Šakas žaidėjas. Toks yra. Jis iš savęs toks yra. Jis tikrai niekada nebus lieknas kaip aš ar tu. Domantui Viliui šiandien nebuvo numatyta vieta aikštelėje. Ką aš pasakiau iš karto po rungtynių mūsų rūbinėje, kad aš esu labai, iš tikrųjų aš esu labai sužavėtas Domantu kaip asmenybė, nes aš žinau, ką jam reiškia. Ir jo palaikymas komandos, matant, kad jisai negauna minučių ir nėra rotacijų, ir ta jo visas pozityvas, ta jo pastanga yra verta gražiausių žodžių. Mes jau su Domu daug metų, jis žino, jeigu jis vienos rungtynėse nebuvo rotacijoje, tai nereiškia, kad jis nebus joje kitoj. Tauras Jogėla grįžo po traumos, kokia jo forma, ar jau atsigavo pilnai? Ne. Matosi, kad jis dabar tikrai ne formoje. Jis jau buvo beveik atsigavęs, jau prieš rytą rodė visai neblogą žaidimą, bet šiandien matosi, kad dar trūksta pojūčiai aikštelėje. Šiandien išprovokavote nemažai pražangų, bet tas pataikymas baudos metimų labai bangavo, tai kaip tai galėtumėt paaiškinti? Nu, sunku pasakyti, gal truputį vis tiek. Ne kiekvieną dieną žaidi Žalgirio arenoj. Baudų pataikymas man truputį kliūdė, jei pasakyčiau, pirmoji pusė mes nemažai prametėm. Manau, kad jeigu būtume gerai sumetę baudas po dviejų kilnių, tai būtume buvę priekį. Jogminas šiandien pirmos baudos net metė neliesdamas lanko, bet tai nesutrūkdė jam sužaisti įspūdingų rungtynių 28 naudingumo balai. Aš manau, kad jisai Žalgiriui buvo visiškas netikėtumas. Kiek jums šokiruojantis toks jo pasirodymas? Nu, jis prieš Lietkabelį turėjo 27 naudingumo balų. Na, žinai, prie Žalgirį galvoja, nu vis tiek gal vienas kartas gali būti atsitiktinumas, bet dar kartą taip sužaidžia rungtynės. Na, jis yra solidus žaidėjas ir tai jisai rodo. Aš žinau, kad jisai ir pataikyti gali žymiai geriau, jis labai ties tuo daug dirba. Ir aš tikrai tikiu, kad jis ateity geriau pataikys. Ne tik baudas, bet ir tritaškai. Karolis Giedraitis prieš Dovydą Giedraitį, dviejų brolių akistatą, tėtis irgi sėdėjo tribūnose. Jautėsi prieš rungtynės, kad Karolis kažkaip kitaip užsivedęs arba rungtynių metu kitaip motyvuotas dar ir prieš tėtį pasirodyti? Karolis visada maksimaliai yra motyvuotas. Man nesijautė kažko papildomo. Gal truputį jaudulys buvo, kad tas baudas prametė. Bet aš nejautau to. Jis tikrai tikras profesionalas.